Sveiki, įsigijote Hanzo peilių galastuvą, tačiau norite sužinoti, kaip su juo išgauti geriausią peilių kokybę? Mes jums padėsime. Pirmiausia, pasirinkite tinkamą laikiklio kampą. Tai priklauso nuo jūsų peilio kietumo. Jei jūsų peilio kaina iki 50 eurų, jis tikėtina yra vakarietiškas, pagamintas iš minkštesnio plieno. Jį galaskite 20 laipsnių kampu. Specialios gamybos brangesni peiliai tikėtina, kad yra kietesni, todėl juos galaskite 15 laipsnių kampu. Jeigu nežinote savo peilio charakteristikos, galaskite universaliausių 20 laipsnių kampu. Šiai demonstracijai naudosime būtent specialaus japonų stiliaus Hanzo peilį, todėl galasime 15 laipsnių kampu. Šis peilis pasižymi subalansuotų plieno kietumu, todėl kartą pagalastas ilgai išlieka ir aštrus, ir tvirtas. Šį išskirtinį peilį dabar galite įsigyti šio puslapio apačioje esančioje nuorodoje su 50% nuolaida. Taigi, kaip pagalasti peilį? Pirmiausia, uždėkite jį norimu kampu, priglausdami prie laikiklio magneto, kad peilio nugarėlė remtųsi į stalviršį. Tai užtikrina tikslų galandimą. Kai peilis pritvirtintas, atsukite cilindrą, kad deimantinis diskas būtų nukreiptas į peilį ir palengva jį ridenkite trindami per ašmenis minimaliu spaudimu. Jei galandate šį peilį pirmą kartą, rekomenduojame galandimo procesui skirti 5-6 minutės, kad būtų suformuotas bazinis aštrumo kampas. Vėlesniems galandimams užteks vos 1 minutės. Tada peilį uždėkite kitą pusę prie laikiklio ir galaskite tiek pat laiko, kiek buvo galasta pirmoji pusė. Dabar apsukite cilindrą kitą pusę su poliravimo disku, kuris pašalina smulkius nelygumus ir užtikrina dar aštresnius ašmenis. Naujos versijos galastuvai jau turės baltos spalvos keramikinį diską. Naudokitės poliravimo disku taip pat. Lengvai ridenkite per peilio ašmenis po kelias minutės iš abiejų pusių. Perbraukite pirštu per ašmenų šonus. Jei pajusite atplaišeles, pakartokite galandimą abiem diskais trumpai, iki 1 minutės. Naudojant peilius neišvengiamai susidarys nedideli nelygumai. Minkštesnius peilius rekomenduojama galasti su deimantiniu disku kas 1-3 mėnesius, o poliruoti kas 2-3 dienas arba pagal poreikį. Tačiau kietesnius peilius, kaip Hanzo japoniškos gamybos peiliai, dėl savo išskirtinio kietumo užtenka galasti kas 3-6 mėnesius, o poliruojami kartą per savaitę. Turite klausimų? Drąsiai kreipkitės paštu arba telefonu. Padėsime pasiekti puikių rezultatų su Hanzo produktais. Taip pat nepraleiskite progos išbandyti kitus Hanzo produktus, kaip minėtus Hanzo peilius ir taip pat inovatyvias hibridinės technologijos keptuves. Spustelėkite apačioje esančias nuorodas ir atraskite virtuvės įrankius, kurie pakeis jūsų gaminimo patirtį. Linkime aštrių peilių, gardžių patiekalų ir įkvėpimo virtuvėje.